Tikrai, net nežinau, ką ir nepasakyti. Na, nenorėjote dviejų, gausite tris, aišku, taip. Žalgiriui dar geriau viskas, bet Robertas Javtokas. Žinai, man atrodo, kad jis tiesiog nebepasitikė savim šiandien po kelių tokių panašių epizodų. Ir dabar yra toks mini kompleksas, bent jau šiandieną įvarytas. Žinant Javtoką, tai po šitų rungtynių.